me hollering at the moon. Tai laikas pradėti ruoštis. Gal jau laikas pradėti ruoštis ir sezonui. Šiandien yra diena, kaip iki pirmų varžybų liko lygiai 100 dienų. Mašina judinta, garaže šalta. Prajome visą mano tamsų, lyja. Tai kažkaip ir dirbti nesinori eit. Na, bet reikia pradėti, reikia kažką daryti. Tai atvažiavau į garažą su savo biteriu, su kompaktu, su kuriuo, manau, dar šią žiemą išvažiuosim pastrenuoti ir pasilinksimsim, bus smagaus turinio. Iš kulio išėmiau rankinį, įsidėjau į čia jau, tai vairą irgi išsėmiau, reikės dar įsidėti. O į kulį dėsim kitą vairą, dėsim rankinį kitą, kitoj pozicijoje dabar buvo pas mane šitoj vietoj maždaug rankinis, tai perkeltas bus į poziciją tarp vairo ir į čiago, kad būtų šiek tiek patogiau. Persidarysim viską. Nu ir principė laukia kėbulo darbų nemažai. Tai einam į garažą, pažiūrėt, kaip atrodo hulis ir pradėt per truputėlį ardyt viską ir ruošt. Let's go. Sveiki atvykę į mano urvą. Hulis stovi kaip stovės, kaip grįžau iš Marijampolės, pastačiau, taip nieko ir nejudino. Tai iš tikrųjų daug kas tikriausiai galvoja, kad šį sezoną jau dabar lėksiu su nauja mašina arba užputinėsiu veškę, bet nežinau, turiu nuliūdinti jūs, o gal kažką ir pradžiugint, kad ir toliau važiuosiu su Huliu, iš esmės kažko labai jam nekeisim. Sutvarkysim, aišku, silpnąsias vietas, kas yra sulūžę po praeito sezono. Ypatingai reikia sutvarkyti visą laidyną, kadangi per molėtų etapą, kaip užsvilo laidai, tai tikrai nebuvo smagu ir nenorėtų, kad mašina užsidegtų trasoj ir kiltų kažkokių tai bėdų tiek mum, tiek organizatoriam ir nukentėtų dar kiti žmonės. Tai tiesiog visus laidus lupsim lauk, padarysim naują saloną pravotkę, tvarkysim variklio pravotkę, visą dėsim naują. Ir daugiau mažiau visi darbai liks prie kėbulo. Tai pasikeis, aišku, šiek tiek ir kėbulo išvaizda, tikiuosi per daug mašinos neišdrakoninsim. Pasistengsiu, kad atrodytų šiek tiek įdomiau, pikčiau gal. Detalės, kurios yra palūžę, bet dar tokios tvarkomas, kur va sutrūkė sparnai visokių, galinis sparnas, sensų skilutę tokią tvarkysim, vešim pas Vitku Motorsport. Vitku sakė sukliuostas detalės, galima bus jas nudažyti ir ruošti naują dizainą kainą. Nu, tokias dalis kaip kapotas, kaip mano bagažinė, kuri jau irgi yra metalinė, dar visa likus, netgi senoji. Tai šitas dalis aš tiesiog nieko nelaukdamas jau užsisakiau naujas iš SH Works. Kitos dalys pas mane jau atvažiuoja, greitų metų tikiuosi, kad jas gausiu. Nu, iki tol reikia nusilupti plūdukus ir pradėti tvarkyti kėbulą. Žodžiu, planas pasidaryti mašiną, kad jinai būtų tokia, kaip buvo, su nauja išvaizda, su nauju dizainu ir būtų patikima, bei nereikėtų jos remontuoti ant trasos. Tai tiek tikriausiai darbų ateičiai, na, dėl ko nesidariau turbos, ar nedidinau arklių, nekeičiau galinio tilto ar panašiai. Tai atsakymas visiškai paprastas, visi puikiai mato kylančias kainas, tai lygiai taip pat kyla ir semisliukų kainos, jų sunku gauti, bet važiuoti ant kiniečių ir bandyti rodyti gerą rezultatą tikrai sunku. Dėl to nusprendėm šiais metais vietoj galios kelimo geriau išleistos pinigus ant semisliukų. Tai norint turėti tą patį kiekį gumos, kurį turėjom pernai, tai yra minimalų kiekį, kad galėtume suvažiuoti visą sezoną konkurencingai, tikriausiai, kad teks išleisti dvigubai daugiau pinigų, negu išleidom pernai. Tai tiesiog buvo priimtas sprendimas, kad
užsipirkti gumos ir būt greitiem, vietoj to, kad užpūst vėštunkę ir su šrotiniam padangom arba su kiniečiais kel putą vietą ir negreitėt. Ir planas buvo toksai, mes jau ir laikysimės. Žodžiu, tokie darbai. Patruputėlį renkuosi visas detalės jau, o kol jos atvažiuos, bandysim dabar nusilupti lipdukų, kiek manoma daugiau, nusardyti dalis ir viską pristatyti vidukui. Taip pat reikia dar nuimti bent vieną ratą ir nusivežti pas Wheel Spot, kad įvertintų situaciją ir pažiūrėtų, ar galima juos nudažyti, nes atsižvelgdamas į ateinančio sezono dizainus, noriu ratų vidurius nusidažyti baltai, tai išspręsim klausimą, ar išės tai padaryti paprastuoju kažkokiu tai būdu, ar reikės daugiau padirbėti prie tų ratų ir ar iš viso verta dažyti. Tai dar reikia bandyti nusilupti tuos lipdukus, kažkokiu būdu nesušalus ir tada jau ardyti detalės. Let's go! O, neblogai. Vieną pusę lupam. Liks dar vieną pusę. Ką, tai baigiau šiukšlint garažę. Mašina nulupta visa. Šita pusė iš tikrųjų sunkiau nusilupo biškį negu praeitą. Bet nusilupo. The next day. Atvažiavom pas elektriką. Škerlis atvežė. Tai iš tikrųjų šiandien nusivėlinom taip visai. Mašina jau nuvežta pas elektriką, labai kažko tai neprifilmau tenai, neturiu ką jums parodyti, nes sekmadienis, kaip sakiau, užsivėlinom, tai skubėjom labai visi, norėjom greičiau grįžti namo, nes laukia darbinga savaitė, kaip ir visų jūsų. Tai iš esmės, kas bus atliekama dabar prie mašinos, Kėdainiuose, kur palikom, tai keisis visas elektros laidynas, dės absoliučiai nauja pravotkė salone mašinos ir keisis variklio pravotkė, kadangi irgi ten sena tokia yra pasitampius jau, tai nori susidėti tvarkingiau, kad viskas būtų kiek manoma. Tai visus tos darbus atliks Kėdainiuose Deimantas, o tai turėtų užtrukti kažkur tai apie porą savaičių. Aišku, priklausys, kaip viskas seksis ir panašiai. Tuo tarpu aš galėsiu susirinkti ir visas likusias detalės, nes reikia apsilankyti dar pas RP, reikia nemažai detalių susipirkti į transmisiją tą pačią, kas yra išlūžę, palūžę, visko pasirankant ir turim dar taigi mes visą body kitą nardytą, kurį reikia kliuoti. Bandysim pas Vitku važiuoti ir viskas spręsti. Bus tikrai ką veikti. Tai tiek šiam kartui.